Tikriausiai visi pažįstate šį paukštį ir esate jį matę bei girdėję. Šitaip kleketuoja baltasis gandras. Baltasis gandras – lietuvių nacionalinis paukštis. Mūsų šalyje labai mylimas ir saugomas. Lietuviai ir gandrai nuo seno gyvena draugiškai. Gandrus prie žmonių būsto viliojo ne tik žmogaus iškeltas pagrindas jų lizdui, bet ir ramybė. Gandrų niekas neskriaudė ir skriausti neleido. Gandras netgi laikytas šventu paukščiu, dievų pasiuntiniu. Tikėta, kad gandras suka lizdą ir peri gandriukus tik ten, kur gyvena geri žmonės, kad neša sėkmę jų namams ir gyvuliams, kad apsaugo nuo nelaimių ir gaisrų. Gandras mums, lietuviams, labai svarbus paukštis, todėl jam skiriame net šventes. Štai šiandien, kovo 25-oji, yra gandrinės. Nuo seno yra manoma, kad būtent šią dieną iš savo tolimos kelionės į Lietuvą parskrenda gandrai. O atskrisdami parneša pavasarį. Mat kartu parskraidina po savo dideliais sparnais priglaudę kielę, kitaip dar vadinama ledspirą, kuri savo laibomis, bet tvirtomis kojytėmis išspardo paskutinius ledus nuo balų. Gandra lietuviai dar vadina garniu, busilu, gužučiu ar starku. Yra tikima, kad jei pavasarį pirmą kartą gandrą skrendantį pamatysi, tai visus darbus nudirbsi. Gandrinės buvo laikomos labai svarbia švente. Negalima būdavo dirbti sunkių darbų, o šeimininkės tą dieną keldavosi labai anksti, kad spėtų ir gandro vaišę suruošti. O tai būdavo pyragėliai vaikams, kitaip dar vadinami ir šaltanosiais, ir šeškučiais, ir kaukorais ar prieskieniais. Tomis bandelėmis būtinai ir su kaimynais pasidalindavo. Žmonės tikėdavo, kad per gandrines raiste gyvačių karalienė savo karūną duoda pavaldiniams paridinėti. O štai bitutės lenda iš avilių apsiskraidyti. Apie gandrus žmonės pasakoja daug pasakų ir sakmių. Pasiklausykite vienos iš jų. Kodėl gandro snapas ir kojos raudonos? Senais laikais, kai tik pasaulis susikūręs buvo, tvyrojo gūdus miškai, kuriuose buvo gausybė visokių roplių, šliužų, gyvačių, varlių bei rupūžių. Žmonėms pabodo tokia jų gausybė ir ėmė jie skūstis Dievui, kad visi šliužai yra nereikalingi, bei prašyti, kad Dievas juos išnaikintų. Dievas paklausė žmonių prašymo, surinko visas gyvates, šliužus, varles ir kitokias bjaurybės maišan ir pats laiko neturėdamas, mat krosnį tuo metu kūreno, pašaukė gandrą. O gandras tais laikais dar buvo visas baltas. Prisakė Dievas gandrui nunešti tą maišą su visais gyviais ir išmesti į jūrą. Tik žiūrėk, neatrišk maišo, sako Dievas. Užsidėjo gandras maišą ant pečių ir nešasi. Kiek ėjęs, sustojo pailsėti. Ir parūpo jam pasižiūrėti, kasgi tame maiše.
Vos tik jį atrišo, tuo išmurkšt viena gyvatė ir išlindo. Pradėjo gandras ją gaudyti. O tuo tarpu visi kiti gyviai iš maišo išlindo ir išsislapstė po pelkes ir balas. Pamatęs tuščią maišą, gandras nuliūdo ir grįžo pas dievą. Dievas dar tebekūreno ugnį. Išgirdęs, kad gandras jo paliepimo nevykdė, užpyko ir paėmęs nuodėgulį, rėžė gandrui per nugarą, kad net gandro uodega ir sparnų galai pajuodo. Liepė dievas gandrui visą gyvenimą po pievas, pelkes ir balas braidžioti, ir visus šliužus, gyvates bei varles rankioti. O nuo šalto pelkių ir balų vandens taip ir liko gandro snapas ir kojos raudonos. Gandrai, gandrai, ga, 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 tavo močia ragana, tau bandelę iškepė, kad ir kepė nedavė. Gandrai, gandrai, apsuk ratą, gausi varlę į čebatą. Gandrai, gandrai, apsuk ratą, gausi varlę į čebatą.